Sveiki, su jumis Rūta. Karantino metu pastebėjau, kad socialiniuose tinkluose atsirado daug įrašų, kur merginos moterys pradėjo domėtis, kaip savarankiškai susitvarkyti nagučius, todėl nusprendžiau iš savo patirties padaryti tokį trumpą pažintinį video, kuriame pasidalinsiu svarbiausiais esminiais dalykais, kuriuos būtina žinoti, norint atlikti gelinį lakavimą. Pirmiausia, bent minimaliai mes turime turėti supratimą apie nago sandarą ir žinoti pagrindinius pavadinimus. Taigi, odelė, kurią mes vadiname odele ir aš vadinu odele, jinai vadinasi antnagis ir paveikslėlį pažymėta pirmu numeriu. Tai yra gyvos odos sluoksnis, o ne gyvos odos sluoksnis, kuris būna prilipęs prie nago plokštelės šalia antnagio, yra vadinamas kutikulė. Kutikulę būtina pašalinti, norint, kad būtų geras medžiagos sukibimas su nago plokštele. Viršutinis antnagis pereina į šoninį antnagį, šoninės pagalvėlės, kaip aš jas vadinu, iš tikrųjų vadinamos velenėliais. Taigi galime vadinti kaip norim, tačiau reikia turėti žinoti tuos tikruosius pavadinimus, jeigu norėtumėm suprasti, apie ką kalba, jeigu klausome, pavyzdžiui, pasakojimą tos srities specialisto, kuris vartos būtent tuos tikruosius terminus. Dabar paprastai žodžiais paaiškinsiu, kaip susidaro nago plokštelė ir kaip ją paruošti, kad pasiekti kuo geresnį sukibimą. Po antnagiu esančioje šaknyje nuolat gaminasi apvalios ląstelės. Neminėsiu jų tikslių pavadinimų, tiek nesismulkinsiu. Tas procesas yra nenutrūkstamas ir naujos ląstelės stumia senasias ląsteles į priekį, jos pradeda plokštėti ir ragėti. Taip susidaro nago plokštelė. Natūraliai nago plokštelė nauga maždaug per 3-5 mėnesius. Ir jeigu mes pažeisime ties, daleiskim ties odelėm nago plokštelę, tai priklausomai nuo individualių žmogaus savybių, tas pažeidimas nuaugs kartu su buvusia danga. Aš vadinsiu šias ląsteles žvyneliais ir paruošiant nago plokštelę reikia pakelti tuos žvynelius su dilde taip, kaip pavaizduota paveikslėlį kairiai apačioj. Ir dildę turime dirbti taip, kad pakelti tuos žvynelius, o ne brūžinti pirmyn atgal, kad pakelti ir vėl paguldyti. Ir dengiant, siūlyčiau naudoti skystesnę bazę, kad ją įtrinant į nago plokštelę, kad jinai pasiskirstytų tarp šitų žvynelių, o ne pilnai užlietų juos ir liktų vientisas paviršius. Kad paviršius liktų šiek tiek grublėtas, kad vėliau dengiant, pavyzdžiui, gelis suliptų ne tik tai su lipniu bazės sluoksniu, bet ir su tais likusiais žvyneliais. Taigi, jeigu bazę mes išlyginsim, užliesim ant paviršiaus, tai neliks to papildomo sukibimo, kuris garantuos, na, geresnį laikymą medžiagos. Na, o dabar noriu papasakoti, kas po ko seka, norint atlikti gelinį lakavimą. Pirmiausia, eina nago plokštelės paruošimas, tai mes suteikiame formą, pašiaušiame plokštelę, atliekame manikiūrą ir nuvalome visus likusius nešvarumus. Tai padarę mes tepame pagalbiniais skysčiais. Tai pirmiausia dehidratorius, jisai dažniausiai vadinamas prepu. Prepas pats jisai nuriebalina ir šiek tiek išdžiovina plokštelę. Ir tada tepame nerūgštinę sukibimą gerinančią priemonę. Skirtingų gamintojų jinai skirtingai gali būti vadinama primeriu bondu. Ir prepui ir primeriui reikia leisti išdžiūti ore, džiovinam ore, ne LED lempai kažkur. Ir kartais esant labai drėgnai plokšteliai, galime naudoti rūgštinę priemonę, tai rūgštinį primerį. Jisai labiau atveria tuos žvynelius, išdžiovina, tačiau nereiktų jo piknaudžiauti. Ir naudoti tikrai tik esant poreikiui. Todėl, kad jeigu dar mes paimsim papildomai, na, gana rūgščią bazę, tai džiovindami galim perkaitinti plokštelę, dėl ko po to vėliau gali atsirasti, pavyzdžiui, onicholizė. Na ir pilnai paruošę nago plokštelę, ją išlyginame arba dar ir papildomai sustipriname priklausomai nuo nago plokštelės būklės. Tam naudojame bazę, gelį, poligelį ir akrilą. Išlyginę lakuojame, dengiame viršutiniu sluoksniu, dar vadinamu topu ir galutinis etapas odelės pamaitiname, palepiname odelių aliejumi.
Pažiūrėkime, kokias medžiagas galime naudoti plokšteliai padengti. Galime naudoti bazę. Bazės būna elastinės, kamufliažinės ir stiprios arba strong. Tai elastinės bazės būna skystesnės ir tirštesnės. Tirštesnės dažniausiai vadinasi rubber, kaučiukinės bazės. Kamufliažinės aš išskyriau dėl to, kad jos, na, skirtingų gamintojų gali turėti skirtingas savybės. Gali būti ir elastinės, ir stiprios. Na ir medžiagos, kurios daugiau naudojamos sustiprinti nago plokšteliai, tai gelis, poligelis ar akrilas. O kokias medžiagas naudoti priklauso nuo nago plokštelės tipo. Yra trys tipai - plona, normali ir stipri. Ir mes patys galim tai įvertinti, na, pasižiūrėję, ar jinai plona visai kaip popieriukas, ar normali, ar pakankamai stipri. Plonus nagučius yra būtina sustiprinti. O sustiprinimui pirmiausia, kaip pagrindą, mes naudojame elastinę bazę, vėliau dedame gelį, poligelį ar akrilą. Ir yra tokių kamufliažinių bazių, kai kurių firmų, kurios yra pakankamai stiprios ir irgi gali būti naudojamos plonos plokštelės sustiprinimui. Normalią plokštelę mes galime tik išlyginti, ar norint galime ir sustiprinti, ypač kai būna ilgesnis nagučio, didesnis nagučio ilgis. Tai matote priemonės, kurias galime naudoti, norint išlyginti ar sustiprinti, o stipriai plokštelį galime naudoti visas, na, anksčiau paminėtas mano priemonės. Kartais aš sulaukiu klausimų, kodėl atšoka danga. Tai dabar noriu apžvelgti būtent pagrindinės priežastis ir danga gali atšokti prie odelių nago viduryje arba nuo laisvojo krašto. Tai nuo odelių danga atšoka dažniausiai, jeigu mes netinkamai paruošiam plokštelę, jeigu mes gerai nenuvalom kotikulės ir antnagio, nepakankamai pašiaušiam, nepakeliam tų žvynelių arba nenuriebalinam plokštelės, ypač kai būna prieš tai naudotas kremas. Aplamai rekomenduojama bent dieną iki manikiūro nenaudoti jokių kremų, todėl kad tie riebalai taip įsigeria į plokštelę, kad po to juos sunku nuvalyti ir atrodo viską kaip ir teisingai padarei, o danga nebesilaiko. Taip pat kita priežastis, dėl ko gali prie odelių atšokti, jeigu medžiaga užbėga ant pačių odelių ir jeigu mes dirbam su poligeliu ir vilgom į lipnumą nuimantį skystį į teptuką ir tas teptukas būna per drėgnas, tai to skysčio papuola po danga ir tai irgi gali įtakoti dangos atšokimus. Atšokimus nago viduryje irgi gali įtakoti netinkamai paruošta plokštelė arba neteisinga architektūra, kai mes tą vadinamą aukščiausią tašką kalniuko to ar ne, neteisingoje vietoje suformuojame arba smūgis, jeigu stuktelnam kažkur tai su nagučiais gana stipriai ar ne, tai irgi gali, kai nuimam dangą, galim pamatyti, kad yra viduje toks baltas plėmukas, reiškia, yra atšokusi danga nuo nago plokštelės. Dėl ko būna atšokimai nuo laisvojo krašto? Taigi matome, kaip yra vis tik tai svarbu tinkamai paruošti plokštelę, ją pašiaušti, nes tai yra įtakoja, būtent šis etapas gali įtakoti atšokimus bet kurioje nago plokštelės vietoje. Tai taip pat viena iš priežasčių, dėl ko gali atšokti danga nuo laisvojo krašto, jeigu mes netinkamai parinkome medžiagą. Aš jau minėjau, kaip tinkamai parinkti medžiagą prieš tai buvusioje skaidrėje, tai priklauso nuo nago plokštelės tipo. Kita priežastis tai yra pastovus mechaninis poveikis, tai gali būti, kai mes sėdėm ir pastoviai krapštom ir ne vis norisi kažką tai pakrapštyti ir atlupime tą dangą, arba kai gyro pastovus kontaktas irgi kažką dirbant ar panašiai. Na ir kita priežastis blogas sukibimas, tai yra pavyzdžiui drėgnos rankos, tai jau yra natūraliai tokia didesnė tikimybė, kai esant drėgnai plokšteliai, kad ta danga gali laikytis prasčiau.
Na ir aplamai danga gali nesilaikyti arba blogai laikytis dėl to, kad yra pažeistas viršutinis nago sluoksnis, kad mes jį pažeidėm, daleiskim, nuimdami prieš tai buvusią dangą, arba perdildžiavom dildžiuodami su dildė, arba netyčia ar netyčia nulupom buvusią dangą ir taip pažeidėme nago plokštelės paviršių. Gali atšokimus įtakoti įvairios ligos, hormoniniai pasikeitimai, vaistai, neštumas, ir stresas. Galbūt yra ir kitų dalykų, kurių aš nepaminėjau dėl to, kad nežinau ar tiesiog pamiršau, tai galite parašyti juos komentaruose. Jeigu tai bus pagrįsta informacija, tai manau, kad bus naudinga ne tik tai kitiems, bet ir man asmeniškai. Ačiū, kad žiūrėjote, saugaus jums darbo ir tvirtų ir gražių nagučių. Susitiksime kituose video. Ate, ate.